Hei, sveiki bičiuliai! Mes ką tik iš ten iš Lofotenų. Žiauriai nusikalę, žiauriai sušalę, bet pilni įspūdingų įspūdžių, kuriais mes ir norime pasidalinti su jumis. Taip, pasidalinsime su jumis ir tikiuosi užkrėsiu Lofotenų virusu, nes velniop tą COVID virusą, nes jei sirgti, tai sirgti tik Lofotenų virusu. Bet apie tai nuo pat pradžių. Šią kelionę planavome kartu su visa komanda. Dirbome visus metus laiko, darėme namų darbus, domėjomės apie kelionę, apie medžioklę. Timas yra, mes vykome 8, beliko tik tai sudėlioti planą, kaip ten nuvykti, kur apsistoti, su kuo plaukti ir žinoma, kaip sumedžioti tą vienintelį trofėjų, gyvenimo trofėjų halibutą. Nuo pat kelionės pradžios visiems buvo aiškus vienas dalykas, kad mūsų nedomina visa kita žuvis. Mums rūpi tik halibutas. Ir būtent Lofotenai, jei dar nežinojote, tai netrukus sužinosite, kad būtent Lofotenai yra ta vieta, kur galima šią svajonę įgyvendinti. Arba ne. Bet apie tai pamatysite mūsų video. Kai planas gimė, susiradome, su kuo nuvyksime, kur apsistosime, su kuo plauksime. Beje, kelionė iki ten trunka tikrai netrumpai, apie 30 valandų. 30 valandų automobilyje tikrai nėra lengva kelionė, bet dėl Lofotenų tikrai verta. Susiradome, kur nuvyksime, kur plauksime, tiksliau su kuo plauksime. Tačiau turiu pastebėti, kad iš tikrųjų nebuvo paprasta susirasti vietą, kadangi vietiniai verslininkai, kurie verčiasi šiuo verslu, tikrai nebuvo labai patenkinti visais prifishingo turistais. Bet tai turbūt normalu, kadangi Lofotenai iš tikrųjų yra labai mažas salynas, apie 180 km ilgio. Ir įsivaizduokite, į tokį salyną atvažiuoja labai daug žmonių, kurie tikisi sumedžioti būtent tą vienintelį trofėjų halibutą. Bet velniop skeptikus, velniop pesimistus, susiradome vietą ir mūsų kelionė prasidėjo. Tiesa apie įrangą. Jei nutarsite vykti į Lofotenus, greičiausiai, kad teks patiems šiek tiek įdėti pastangų ir pasidomėti apie įrangą, pasižiūrėti, ką jūs turit ir ko neturit ir ką galbūt reikėtų keisti. Bet jeigu jums įdomu, aš galiu papasakoti, kokią įrangą mes naudojam. Aš pats naudoju Robalino rolerį. Tokį pat rolerį naudojo ir kiti mano kolegos. Keli kolegos naudojo kitus arbaletus. Dar keli kolegos naudojo pneumatinius šautuvus. Bet turbūt labai neapsistočiau ties šautuvų pavadinimais. Svarbiausia turbūt galingumas, patikimumas ir ilgis. Tai jeigu kalbėti apie šautuvo ilgį, tai planuokite turėti ten bent jau 1 metro ilgio šautuvą. Trumpesnis tikrai nebus praktiška, ilgesnis galėtų būti, bet tarkim šis roleris yra 1,20 m, tai jo tikrai sočiai pakanka. Ko dar reikėtų, tai yra bangiai. Guma, kuri atlieka turbūt pagrindinį darbą stabdant jūsų trofėjų, jau pašautą trofėjų. Be jos ten vykt turbūt nėra prasmės, nes jūs arba gadinsit žuvį, arba gadinsit savo nuotaiką, bet jeigu norėsit nusifotografuoti su savo laimikiu, pasigirti draugams, pasidaryti nuotrauką, tai bangiai guma būtina. Dar ko reikės, tai žinoma plūdro. Nebūtinai tokio, aš rodau jums tik tai kaip pavyzdį, bet keli mano bičiuliai šioje kelionėje turėjo valteles ir tiesą pasakius, jie patys prisipažino kelionės pabaigoje, kad dėja valtelės ten beprasmiškos. Vienas dalykas, kad yra vėjas, kad yra srovės, kad yra bangos ir kuo didesnis jūsų plūduras,
kuo didesnis jo plotas, tuo didesnis pasipriešinimas ir tuo jums sunkiau medžioti. Kadangi dažniausiai medžiosite prieš srovę ir tampyti didžiulį plūdurą, tam, kad kažką tikėtis ant jo uždėti nėra prasmės. Jūs ten nieko neuždėsite, kadangi ten nėra nei šakučių, krabų labai mažai ir kita žuvis apart halibutų jūsų greičiausiai nedomins. Tai nebūtinai tokiai, bet pagalvokit apie alternatyvą lengvo, patogaus ir tikrai nedidelio, bet kartu, kad ir atlaikytų jūsų gyvenimo trofėjų plūdurą. Tai apie pačią įrangą tiek, bet turbūt esminio dalyko, ko dar nepaminėjau, tai pagrindinis dalykas dėl įrangos yra mazgai. Mazgai tiek ant šautuvo, tai yra dainema arba monovalas, atkreipti dėmesį, ar jie tikrai gerai sujungti. Mazgai ant bangių gumos, mazgai ant plūduro, visur yra mazgai ir tų mazgų yra daug ir jeigu jūsų bent vienas mazgas bus padarytas nekokybiškai, arba pati dainema, arba monovalas bus per plonas, arba nekokybiškai užspaustas monovalas, dėja greičiausiai, net jeigu ir sutiksit savo gyvenimo trofėjų, su juo teks atsisveikinti. Todėl prieš išvykstant būtinai pasitikrinkit savo įrangą, visą įrangą ir labiausiai ką peržiūrėkit, tai mazgus. Nes tai, ką galima padaryti, tai iš tikrųjų galima padaryti kokybiškai mazgus ir tai bus didžiulė tikimybė, kad jūs turėsit ir nuotrauką, ir bičiuliam galėsit pasigirti ir paragausit savo trofėjaus. Ok, gana kalbų, važiuojam ten. Pirmiausia, kas mus pasitiko Lofotenuose, tai žinoma gamta. Nuostabi gamta ir žinoma kalnai. Aš pats labai mėgstu keliauti ir esu apkeliavęs labai daug iš tikrųjų pasaulio. Esu aplankęs daug kontinentų, daug salų, daug kalnų matęs, daug jūrų. Tačiau tai, ką pamačiau Lofotenuose, man paliko didžiulį įspūdį. Ir jeigu jūsų tarpe, kurie žiūrite šį video, galvojate, kad jau daug pasaulyje esat matę, daug aplankę ir patyrę, bet jei dar nebuvote Lofotenuose, labai rekomenduočiau nuvykti ten ir pamatyti savo akimis, nes greičiausiai tai pakeis jūsų nuomonę, kaip ir mano pakeitė. Ir dabar Lofotenai yra turbūt mano top 3 šalių, kurias rekomenduočiau visiems nuvykti ir aplankyti ir pamatyti, nes tai palieka didžiulį įspūdį. Pradedant nuo kalnų, beveik balto smėlio paplūdimių, tiltų, pakrančių, nuostabus, vaizdas nuostabus.
Na ir apie medžioklę. Kaip jau video pradžioje minėjau, visų mūsų tikslas Lofotenuose buvo vienas - sutikt gyvenimo trofėjų. Visi absoliučiai buvome pasiruošę, tiek įrangos, tiek moralinė prasme, vieni galbūt daugiau, kiti mažiau, tačiau iš tikrųjų visi ruošėmėms ir daug pastangų dėjome į namų darbus. Šiaip mums Norvegija tikrai ne naujiena ir mes ten ne pirmą kartą, tačiau Lofotenai mums visiems buvo pirmas kartas ir mes ten vykom visiškai neturėdami patirties ir labai mažai žinių apie tai, kur ieškoti, kada ieškoti, į kokias gamtos sąlygas atkreipti dėmesį, tačiau prieš vykstant padarėm tikrai didžiulius namų darbus, susižinojom, susirinkom visą informaciją apie minėtus dalykus, kad mūsų šansai Lofotenuose būtų didesni. Tačiau namų darbai yra namų darbai, kaip žinote, ir labai dažnai gyvenime, realybėje viskas keičiasi, kadangi būna labai daug neplanuotų dalykų. Taigi, kaip mums sekėsi Lofotenuose po vandeniu, kviečiu žiūrėti video. Traukit. Nežinau, kokia bičiuliai jūsų patirtis medžioklėje Norvegijoje, tačiau mūsų komandai visuomet reikia bent jau vienos dienos pertraukėlės nuo medžioklės.
Tuo labiau, kad mes Lofotenuose praleidom 10 dienų, todėl nusprendėm, kad vieną dieną reikia pasidaryti day off nuo halibutų medžioklės ir aplankyti kalnus. Tiesą pasakius, Lofotenuose nėra labai didelių kalnų, aukštų kalnų, tačiau jų yra begalė daug, jie visi labai įspūdingi ir jie visi labai traukia turistus iš visų pasaulio kraštų. Todėl ir mes nusprendėm, kad mums reikia apsilankyti ten. Pakeliui ten aplankėme Vikingų muziejų, pravažiavom pro vieną ilgiausių Lofotenų beveik balto smėlio paplūdimių, kas iš tikrųjų labai palieka įspūdį, nes jeigu kas esate bent jau kartą buvę Norvegijoje, tai turbūt jums Norvegija asocijuojasi su akmens, vandens ir samanos šalim ir ten smėlio kaip ir neturėtų būti, tačiau Lofotenai būtent yra ta vieta, kur yra tikrai nemažai beveik balto smėlio paplūdimių. Taigi pravažiavom tikrai ne vieną ir vieną iš jų patį ilgiausią smėlio paplūdimį. Ir visai netrukus buvome Rainė miestelėje, kuris man šiek tiek priminė, tiesą pasakius, kurortinį miestelį. Ar tai Šventąją, ar tai Nidą. Mažas, labai jaukus, labai ramus ir gražus miestelis. Ir būtent tame miestelėje mes buvom suplanavę užkopti į Rainė kalną. Rainė kalnas, kuris patenka į top 10 lankytinų Norvegijos vietų, kurias lanko turistai, jo aukštis nėra labai didelis, 448 metrai. Tačiau pakeliui į kalną mes labai greitai supratome, kad kalnai dėja kartais irgi nedirba. Ir štai prieš akis jums kaltininkas, dėl kurio darbų dėja mums nepavyko užlipti ant šio kalno ir pasigrožėti būtent tais vaizdais. Tačiau, kaip jau minėjau, Lofotenai tai tikrai ne ta šalis, kurioje galima būtų skųstis kalnų kiekiu ir labai greitai mes turėjome planą B. Ir visai šalia atsiradom Ryten kalną, kuris yra netgi sąlyginai didesnis negu Rainė kalnas, visų 100 metrų aukštesnis kalnas ir mes valandos bėgyje buvom ten. Taigi kviečiu bičiuliai pasigrožėti visiškai praktiškai neiškarpytų video iš mano ir mano bičiulių įspūdžių lipant į Ryten kalną, kuris paliko neišdildomus įspūdžius tiek man, tiek mano bičiuliam. Kalnietis. Kalnietis, o kalniečio kas nematė. Mes dabar kalniečiai, nes esam tikrai ant kalno. Bet dar ne visai. Va, kur lipsim, hebra. Valiera, kur esam, ką veikiam? Esam ant kažkurio tai kalno užlipę. Nesitikėjau, kad bus toksai. Galvojau, ten lipam 20 minučių ir liekam. Privetas, Ryčka. Privetas, Dainiuk. Kaip tu? Gerai. Pirmą kartą tokie kalnai akyse iš arti? Pirmą kartą. Gražu, ne? Aфиgenai. Labai. Nu, o tu, Artūrai, kaip jautiesi užlipęs į savo gyvenimo kalną? Nuostabiai. Nuostabiai. Gerai, vis. Ką, Artūrka? Ką? Made it? Emocijų. Padaryta. Hello. Va. Dėsim čia akmenuką. Wow. Look at this. Look at this.
Šioje kelionėje mes visi labai koncentravomės į medžioklę. Tai buvo viena, galbūt kai kuriems pora laisvų dienų nuo medžioklės, tačiau mūsų tarpe buvo ir tokių bičiulių, kurie nepraleido nei vienos dienos nuo medžioklės. Kiekvieną dieną nuo ryto iki vakaro su tėmu praleido po vandeniu tam, kad sutikti tą vienintelę žuvį gyvenimo trofėjų. Kaip jau matėt pirmo video apie medžioklę dalyje, ten veiksmo tikrai netrūksta. Veiksmo daug, tačiau tai reikalavo iš visų ir labai daug jėgų ir pastangų ir net vidinės motyvacijos. Ir tai to nepakakdavo, kadangi labai svarbus faktorius šioje medžioklėje yra sėkmė. Deja, bet ne visi buvome sėkmingi. Tame tarpe ir aš pats pranardžiau 9 dienas iš 10 ir deja, nors atidaviau visas jėgas, visą vidinę motyvaciją, bet deja man nepavyko nei sutikti ir žinoma, nei sumedžioti savo gyvenimo trofėjus. Tačiau 4 iš mūsų visų 8 pavyko ne tik sutikti, bet ir sėkmingai sumedžioti savo gyvenimo trofėjų. Todėl dabar, bičiuliai, kviečiu jūs pasižiūrėti ir pasiklausyti pasakojimų iš mano bičiulių apie tai, kaip jiems tai pavyko, pasiklausyti jų patarimų, kurie galbūt ir jums pravers, jeigu vis tik tai sugalvosite nuvykti ten, atiduoti visas savo jėgas ir visą vidinę motyvaciją, kad sutikti tą vienintelį gyvenimo trofėjų. Taigi, kviečiu pasižiūrėti mano bičiulių komentarų. Reikia dirbti, reikia atiduoti visas jėgas ir turėti kantrybę, ką aš ir padariau, nardžiau kiekvieną dieną, nepraleidau ne vienos dienos, nardžiau nuo ryto iki vakaro ir tai tikrai duoda vaisių, nes kitaip, nėra taip lengva surasti, kaip atrodo, nėra. Tai tas jausmas yra nerealus viduj, kai pamatai ant dugno gulinčio žuvis ir tu tikrai neįstikinęs, kad ją paimsi, nes tai dar didžiulis klausimas, ar tu sugebėsi prie jos prieiti, ar jinai nepabėgs, ar tu pašausi teisingai, ar nepabėgs, ar nesulaužys tavo įrangos ir kai visą tai sutampa ir viskas pasiseka, tiesiog apima toks nerealus jausmas. Halibutas pirmas svėrė 65 kg, nors po vandeniu, būtent jūroje po vandeniu, ta žuvis neatrodo tokia didelė, kokia paaiškėja pakabinus ar padėjus ant svarstyklių. Važiavau pamatyti halibutą. Deja, buvau nepasiruošęs visiškai fiziškai. Galvoju, čia snorkeliuosiu paviršiuje ir tik tai žiūrėsiu žuvytes. Tai va, tokių tikslų pamatyti, atvažiuoti, pažiūrėti Lofotenus. Galvoju, kalną gal užlipsiu tikrai, tai jau, bet halibuto tai nesitikėjau, kad nušauti. Pamatyti gal, taip. Čia tas žodis halibut, daug ką reiškia, man atrodo, visiems medžiotojams, viskas, kada tu išneri iš to vandens, iki halibut. Visa chebra, jeigu šalia kas nors atsisuka, plaukia link tavęs, tas jausmas pirmo šūvių tu iššauni į tas bujų svarų skandindamas, tu galvoji, kaip pavyt. Kolegos mane nuramino, sako, palauk, mes turim dar vieną paltusą Valerijaus, kuris šiek tiek anksčiau savo sumedžiojo. Jausmas dvilypis. Iš vienos pusės pilna adrenalino, džiaugiesi tuom, kad pasisekė būtent tau ir pavyko sėkmingai jį sumedžioti, įrangos neprarasti. Bet po to, po kiek laiko, kai jau paltusas buvo valtyje, visi džiaugiasi, tu džiaugiesi kartu su visais. Tam tikrų momentą ateina tokia kaip apgailestavimas arba tokia šiek tiek tuštumėlė atsiranda, nes viena svajonė pasidarė mažiau. 2-3 paskutinės dienos, kai liko, tai mes supratom, kad vis dėlto srovė turi įtakos. Ir tikriausiai vos nedidžiausia įtaka turi srovės. Nes kol nėra srovės, yra šansų pamatyti tą žuvį, bet daug mažesni šansai. Turi būti srovė, tada jie matyt ateina maitintis, nežinau tiksliai kaip paaiškinti, bet su srovė ateina žuvis, manau, kad tikrai. Pamačiau, kad guli halibutas ant smėlio. Smėlio biškį žoliai prisidengęs, bet buvo aiškiai matytis
buvo aiškiai matyti, kad čia halibutas, kad pakankamai nemažas, įvertinti sunkų dydį. Tai va taip ir pamačiau. Žuvis paltusas tikrai yra labai protinga. Jinai vietoj to, kad nueitų į atvirą į gilį, jinai nuėjo į akmenis. Didelis akmenys, olos po vandeniu. Ir jinai pradėjo sukti aštuntukų. Žuvis kovotoja ir sąlygos, medžiojimo sąlygos atviroje jūroje, srovės, visa kita. Saugumas turi būti pirmoje vietoje, tai susideda iš kelių faktorių. Tai būtų geriausia, kad kažkas prižiūrėtų iš valties, kas mums pavykdavo praktiškai visą laiką, arba bent jau kažkas, kad netoliesi tavęs nardytų irgi būtų gerai. Turi būti atitinkamai paruošta įranga, ne, ir netgi pašauta žuvis, jinai duoda tokią kovą, kad reikia būti pačiam labai atsargam. Antras paltusas pasirodė esas pats didžiausias, 107 kg, 1,93 m ilgio. Trečias paltusas buvo lygiai 60 kg. Tai pirmas turbūt buvo kokie 5-6 metrai gulėjo ant smėlio. Antras buvo kokie 8 metrai gylyje. 8 metrų gylyje, antras mažesnis gulėjo. O kadangi skrandžiuose mes rasdavom krabų, pinagorų, tai atitinkamai ieškojom vietų, kur galėtų ateiti tie halibutai maitintis. Tai turėtų būti kažkoks, vis tiek ne vien smėlis, kažkur netoli turi būti akmenys, kur galėtų surasti savo valgyti, tos krabus arba pinagorus, arba smulki žuvis, o jinai atsiranda su srovė, žodžiu, viskas surišta. Tuo momentu, kaip jau liko paskutinis neėjimas, visada turbūt taip ir pasiseka. Užnėjau kaip tik ant tikrai didelio monstro, buvo padarytas šūvis. Žuvis pasirodė buvo didesnė, gudresnė. Taip pat tai atsitiko, kad likau su pilnu emocijų. Viską ir manau, kad kitais metais atvažiuojant Neptūnas duos tą, ką turi duoti. Su dviem kitais paltusais irgi pasisekė labai. Manau, kad tai buvo tikrai savotiškas dovanas nuo Neptūno vėlgi, nes abiem atvejais paltusai iš pradžių pabėgo. Aš juos pamatęs, užnerdamas ant jų, jie startuodavo be jokio judesio ir nuplaukdavo. Ir vienu ir kitu atveju pavyko surasti ir vieną ir kitą ir sumedžioti. Pašautas, bet reikia dar jį ištraukti. Tai, dar iki paskutinės minutės, kol nebuvo valtyje, tai galvojau, dar neaišku, kaip čia pasibaigs. Mes nekalbam apie 500 kg halibutus, bet netgi tokio dydžio, mano didžiausias tas 35 kg arba mažesnis ten apie 20 kg, tai tikrai palieka didžiulį įspūdį, nes jisai duoda tokią kovą, nepalyginsi ne su viena žuvim. Ir tikrai buvo wow. Jau atvežėm į bazę, pasvėrėm tą halibutą, tai jisai svėrė 74 kg. Praktiškai, mano svoris yra. Dabar kaip biškiai dar paplaukiau, dieną nevalgai nieko, tai jau turbūt 74 yra arba mažiau. Tai va, 74. Didžiausias, kurį buvau pašovęs. Aišku, su visų pagalba buvo jisai paimtas iki galo, ne tai, kad pašautas tik tai, bet ir ištrauktas į valtį. Tai didžiausias halibutas šiai dienai. Paėmimo scenarijus buvo lygiai toks pat vienodas visais trim atvejais. 5-6 startai netolimi negilus, po to nuovargis, po to kilpa ant uodegos, po to smūgis su peiliu ir sutvarkymas jau prie valties ir pargabenimas iki savo valties. Irgi nebuvo aišku, kur ieškoti, kadangi, sakau, patirties nebuvo, tai nebuvo aišku iš vis, kur ieškoti tos žuvies, tai nežinau, toks patarimas, aišku, atviresnės vietos,
kur bananai yra, tai galima praktiškai nežiūrėti, arba labai retai būna, kad ten pasitaiko. Bet akmenukai, smėliukas, tokias atviresnės vietos. Labai patenkintas kelionė, jau nekalbant apie trofėjus, labai gražus vaizdai aplinkui, labai įspūdingas kelionė į kalną buvo, dar neturėjau tokios patirties, nu ir sakau, nekalbant jau apie trofėjus, apie halibutus pačius. Mano svajonė buvo pašaut, iš vis buvo svajonė pamatyti tą pautusą, halibutą, pašaut trofėjinį, nepavyko surast trofėjinio, bet tai galima dviprasmiškai tai žiūrėti. Reiškia, svajonė liko ir aš čia būtinai dar grįšiu. Lofotenai tokia vieta pasaulyje, kur verta tikrai nuvažiuoti vieną kartą į pamatyti. Todėl, kad kitur tikrai nebus to grožio. Dabar svajonė nuvažiuoti į visiškai kitokią vietą, galbūt į šiltus kraštus, gal į Kroatiją, gal dar kažkur. Apie vietas, kurias daug girdėjau, bet pats dar ten nebuvau. Na ką, bičiuliai, stengiamėms iš tikrųjų papasakoti, parodyti ir pasidalinti visais patirtais įspūdžiais iš kelionės į Lofotenus. Nors pati kelionė į Lofotenus tikrai nebuvo lengva, tačiau buvo verta, nes mums paliko didžiulį įspūdį. Todėl noriu pasakyti ačiū visiems, kurie dalinosi informaciją, dalinosi patarimais apie medžioklę Lofotenuose. Ačiū noriu pasakyti ir jums, kurie žiūrėjot šį video. Ir jei patiko šis video, kviečiu paspausti mygtuką patinka. Jei dar neprenumeruojate šio kanalo, kviečiu apsvarstyti ir padaryti tai, kadangi tik tokiu būdu nepraleisite naujausių mūsų kelionių ir įspūdžių po pasaulį ir medžioklės. Ir pabaigai pasidalinsiu naujausią informaciją apie sekančią mūsų kelionę, kuri pakels mūsų kartelę dar aukščiau, kadangi mes vykstame į Afriką. Vykstame į Zanzibarą ir ten medžiosime tunus, vahų ir kitas žuvis. Todėl, bičiuliai, kviečiu prenumeruoti kanalą, sekti naujienas ir mėgautis akimirkomis kartu su mumis. O šiam kartui sakau ačiū labai ir iki susitikimo.